Sveiki visi. Šiandien pristatysiu du nebrangius dažymo pistoletus. Abu yra LVMP. Tiek vienas, tiek kitas vartoja nedaug iki 300 litrų oro ir dirba prie 2,5 baro. GHSH turi 1,3 ir 1,4 dažymo purkštukus, daugiau skirtus dažymui ir lakavimui. O GHGLG turi 1,3, 1,4 ir 1,8 dažymo purkštukus, skirtus dažymui, lakavimui bei gruntavimui. Šiandien abu pabandysime papurkšti ir pasižiūrėsime, kaip jie dirba. Kaip minėjau, spaudimas 2,5 baro ir šluotos ilgis apie 30 cm, plotis apie 8 cm. Ir taip pat patikrinsim GHSH, tai šluotos ilgis apie 32 cm, plotis apie 5 cm. GHGLG išskaidimas grubesnis, GHSH smulkesnis. Ir tiek su vienu, tiek su kitu pistoletu dažysime kelias detales. Dažysime 2,5 sluoksnio, tai 2 pusiau šlapi ir vienas efektinis. Ir taip pat nusidažom sekančią detalę su GHGLG pistoletą. Lakuosime su UHS laku 1,5 sluoksnio. Pirmas pusinis, antras jau pilnas šlapias sluoksnis. Taip atrodo išlietas lakas, struktūra lygi, graži. Ir sekančią detalę lakuosim su GHGLG, slėgis 2,5 baro ir taip pat 1,5 sluoksnio. Ir taip atrodo suliejimas su GHGLG dažymo pistoletu. Taigi išvados būtų tokios, kad GHGLG labiau tinka akrilui, lakui ir gruntavimui. Bazei purkšti truputėlį per grubus, per stambus lašeliai. O GHSH pasirodė kaip tikrai geras universalus pistoletas, kuriuo tiek lengvai dažosi, tiek lengvai lakuojasi, patogus laikyti rankoje ir labai gera kokybė už tokią kainą. Taigi šiandien tiek, iki